Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Ir šiandien pas mus laidoje žvalgybininkas ir politikas, Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos akto dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo signataras, valstybės saugumo departamento vadovas, buvęs ir generolas, ir dar apžvalgininkas politikos ir visų kitų gyvenimo sričių, Jurgis Jurgelis. Sveiki, Jurgi. Labą dieną. Na, čia ne viską dar turbūt išvardinau, ne viską pažymėjau, yra labai daug jūsų biografijų spalvingų dalykų. Tarp kitko, man įdomu, aš skaitydamus biografijos aiškinau, kad jūs esate matematikas, na, matematikos mokytojas, taip. Šiaip jau. Jūs, kodėl matematikas? Kodėl? Ne, žinot, pirmoji, aš save laikau mokytoju. Man netiks, aš galėjau ir kitą dalyką dėsi. Dabar, kada buvau jaunas, man labai norėjosi būti matematiku. Dabar aš galvoju, ne, tik tai būčiau mokytoju. O kodėl matematikas? Oi, labai man sunku būtų pasakyti. Aš studijau techniką Politechnikos institute, studijau režisūrą, ir tuos dalykus. Bet jūs humanitarą šiaip save laikot humanitarą. Taip. Humanitarai saugumo departamento vadovas dažniausiai tam kažkai yra. Žinot, mano supratimu, tokių įstaigų vadovai, tai turėtų būti labai žymiai platesnio aspekto humanitaras negu aš. Ir jeigu man teko pabendrauti, sakykime, aš pamenu su anglų specialių tarnybų žvalgybos vadovais. Kaip jie poeziją žino, kaip jie literatūrą žino, kaip jie meną žino. Iš viso tai yra intelligence service, tai vis tiek tai yra proto. Nes reikalingas labai platų žinojimas, tas operatyvinis darbas, tai jis nuveina toli gražu nei pirmą dalyką. Ką jis skiria tarnybai, kas yra kokios problemos svarbiausios, kokios yra aktualiausios, kaip padaryti, kaip gauti netgi eilinis žvalgos, jeigu jis nori užmėgsti kontaktą su aukštos prabos žmogum, jis turi būti labai išprusęs. Aš šią temą galėčiau nemažai pasakot, kada, manau, kad tas pas ir po šiai dienai, kaip po Tarybų sąjungą ruošia žvalgos. Iš žvalgybą ėmė žmonės baigusius aukštąjį mokslą, jau, į Maskvą. Turėti vieną jau diplomą. Turi diplomą, dabar tave moko diplomatijos, bet kartu moko žvalgybos. Jeigu žmogų ruošia, sakykime, Australijai, tai moka ne tik žvalgybos, tu turi žinoti istoriją, geografiją, literatūrą, architektūrą. Kad tu dirbamas diplomatinį darbą, susėdęs, sakykime, su ten kokio Melbourno vyriausio architektu, galėtum pasakyti savo nuomonę, kaip tau atrodo, tas statinys ar tas ir, tai, ir tas ir tas. Jie buvo tikrai labai išprusę. Pasitikėjimą įgauti. Ir pasitikėjimą, bet matot, žvalgybą reikia bendrauti. Norint gauti informaciją, 80% informacijos gaunama nepasiklausimais telefonu, ne ten kažkas, bet 80% atneša žmonės. Tai jeigu tu tavim žmogus, tu įgytum pasitikėjimą, tu rastum prie jo prieimą, tu turi jį suprasti, žinoti ir žinoti jo problemas ir ko jis... Britų karališka žvalgyba iš tikrųjų yra pakankamai gerai išvystytas organas. Aš taip sakyčiau, kad žvalgybos darbuotojai arba vadovai turėtų turėti bent porą įsilavinimų. Humanitarinį ir dar kažkokį specialų. O kaip yra pas mus? Pas mus vadai skiriami žmonės, kurie, kaip jūs, sakykime, humanitarai arba Mečys Laurinkus, ar ne? Bet yra žmonių, kurie dažniausiai, bet ateina jau iš sukarintų struktūrų. Žinot, gali būti visai. Bet turi būti kažkoks, kriterijai turėtų būti bendri. Kokie yra reikalavimai? Gali ateiti ir iš sukarintos struktūros, gali ir iš ten. Bet koks yra pasiruošimas? Koks yra išsilavinimas bendras? Gali ir kariškiai turėti aukštą išsilavinimą. Gali. Bet mes neturim tos, mes neturim reikalavimų specialiųjų tarnybų vadovom, kaip neturim ir ministram. Koks turi būti IQ ir koks turi būti išsilavinimas. Kembridžas, Oksfordas mums nereikalingi. Mums užtenka ir Riomerio. Ar tikrai? Taip, truputį. Jūs man pasakykit bent vieną ministrą Lietuvos nuo 90-tų metų, kuris būtų baigęs Kembridžą, Oksfordą, Harvardą, nors iš pirmo 50-uko reitinguotų pasaulio universiteto, bent vieną.
Taip, bet čia yra problema, jūs sakote, o kokia yra problema? Kai tu pabaigi Kembridžą, Oksfordą, tai yra pas mūsų Seime keletą žmonių, kurie turi diplomų iš tų universitetų, bet šiaip problema yra turbūt ta, kad kai pabaigi Oksfordą į Kembridžą, jau kažin ar bei Lietuvą už tokią algą čia galėtum važiuoti dirbti, patriotizmo reikia labai. Žinot, tai reikia patriotizmo, bet reikia tam tikros politikos. Mūsų partijos turėtų daryti politiką, kaip ugdo savo kadrus, kaip juos rengia, kaip sovietiniais laikais būdavo kadrų rezervas. Įmonės didžiulės turi kadrų rezervą, jie rengia, leidžia ten į kokius tos universitetus, parengia, nu vienai par kitai, bet žodžiu, jie pagal savo matymą rengia, pas mus reikia saugumo vado, nu jau atėjo laikas, jau reikia keisti, kur tas vadas, kur jį galima rasti, na ir tada štai garanda, tai aš taip įsivaizduoju, net ir tokiais metodais dirbant, bent jau pusę metų prieš skiriant saugumo naują vadą, reiktų rasti kandidatūrą. Jie atitinkamai paruošti, kiek įmanoma, sakykime, su kokiam draugiškam NATO šalim pasiųsti žvalgybinės jų mokyklas, mesgi savo žvalgybos mokyklą neturim. Ir, nu, mano toks pasakymas, kadrų rengimui, kvalifikacijai mes neturim kriterijų ir reikalavimų. Yra vienintelis reikalavimas, kad STT nebūtų spagavusi su kyšiu ir neturėtų informacijos apie tave. Jeigu nėra, kiekvienas tinka. Jūs išbuvote 5 metus su VSD generaliniu direktoriumi, turbūt visą kadenciją, čia 93-98, aš dabar neatsimenu, kiek tais laikais buvo kadencija, tiek pat ar... Žinot, tada dar kadencijų nebuvo. Tada dar nebuvo. Aš išbuvau 5,5 metų, prieš mane buvo, aš skaičiau kelis kartus, per 2,5 metų buvo kokie 7 direktoriai. Greit keisdavosi, viskas tais laikais greit keisdavosi. Valdžios, viena ta pati aukščiausia taryba buvo. Viena valdžia. Bet premjerai už tai buvo. Labai greit keisdavo. Nu, premjerai tada gal 3 metų. Nuo dienos iki metų. Nu, tada pasikeitė keli. Tai esant toj pačiai politiniai valdžiai, esant tom pačiom, taip sakant, nuostatom, rodė, nu, tokią sumaištį šalį, chaosą. Ir kas... O kada chaosas, tada struktūros nesikuria. Tada bet jos... buvo 5 metus jūs vadovautai, reiškia, tai kas buvo svarbiausia? 93 metai įdomus laikas buvo, tuo metu buvo brigada dar gyvavo pats tas, reiškia, žinot, pats jo, jį... jo, kaip, at, ką klausė, kaip pasiskirstamos funkcijos? Ta brigada tai ne mūsų nesaugumo funkcija, nu, bet tai yra bet vis policijos. Tiek turbūt jausdavot. Bet ne tai jausdavom, nu aišku jausdavom ir... Net nežinau, kaip čia įsileisi tą visą problematiką. Pirmiausia, reikėjo apsibrėžti funkcijas. Daugmaž kryptis. Funkcijas apsibrėžti, pasiderinant su kitom tarnybom. Nes jeigu kita tarnyba tą daro, tai mums nebereikia daryti. Reiškia, pirmoji yra, buvo taip, orientacija ir kadrai. Tu gali turėti įstatymą ir su funkcijom, bet neturėti kadrų, nieko nepadarysi. Gali turėti kadrus, bet vis tiek reikia susiformuoti. Mes susidūrėm, aišku, su abiem problemom. Iš KGB mes nepaėmėm, iš karto buvo paimta. Specialistų nebuvo, parengtų žmonių nebuvo. Ir vat iškilo, man tai aš gerai atsimenu, manęs kartais užsienio partneriai, jau su kuriais pradėjom bendrauti, klausdavo, ko jums reikia. Aš jums sakydavau, paimkit mūsų žmonės apmokyti. O mokyti niekas labai nenorėjo, nes ir specialiųjų tarnybų įsileisti iš kitos šalies, iš naujos, kur nežinoma, kas ta per šalis, kas ten pas juos per saugumas, kas jame dirba, tai jie mus stebėjo, jie mus žiūrėjo, jie mums, sakykime, kažkiek padėjo, bet rengti kadrus ir įsileisti savo mokyklas, mums pasiūlė tik dvi valstybės. O ką jūs norėjote apmokyti, nes 93 metai valdžioje Jelcinas turbūt buvo tokios grėsmės Rusijos, kaip ne, dabar. Ne, tai ne, juk grėsmė ne tada, kada jau grėsmė, nu jau kada karas. Tai visada yra saugumai, kas veikti. Kada mes užėmėm KGB po pučio, aš įėjau į tą KGB, kaip Seimo narys, aukščiausios tarybos ten tam tikros komisijos narys, ir tada buvo KGB, karininkų, aukštų, jie dar čia buvo, buvo iš Maskvos jau atvažiavusių. Tai aš atsimenu, ką vieną sako. Sako, dabar Lietuva taps žvalgybų kryškelė, na, tarp rytų ir vakarų. Reiškia, tu vis tiek atsiduri problemų, nu, sakykime taip, epicentre. Ir be savo tarnybos tu niekaip jų neizoliuosi, tu turi apsiginti nuo kitų tarnybų. O reikalas net, žinot, kas yra ekonominių pagrindų apsauga? Valstybė kūrėsi. Jeigu tai faktiškai, tai viskas pastatyta ant ekonomikos. Ekonominė žvalgyba. Tai yra, kas tai yra ekonominė žvalgyba? Nu, jeigu elementariai, jau labai elementariai ir nesileidžiat net į saugumą,
Tai net, sakykime, ir Latvija mums yra objektas. Latvija stato, turi uostą ir mes turim, turi uostą. Jeigu jie nukonkuruosim, mes bankrutuosim. Jeigu mes bankrutuosim, mūsų žmonės liks be darbo, mūsų biudžetas liks be pinigų. Mes turim daugybę ekonominių interesų aplinkui, kur kitaip, kur reikalinga žvalgybinė, kaip reikalinga žvalgybinė informacija. Bet iš kitos pusės, tai vis tiek, čia daug liko KGB, sakykime, agentų, karininkų. Be abejo, Tarybų sąjunga norėjo mus iš buvusį ar Rusiją išlaikyti mūsų įtakos sferoje. Labai gerai pamenu tokį vieną dalyką. Mes nutarėm statyti Būtingę. Aš labai suprantama, kad Rusijai Būtingė nereikalinga. Ką mes pasistato, mes statom vis mažiau ir mažiau priklausomi nuo jos. Iš tai aš kalbu su aukštų karininku KGB. Buvusiu. Ir jis man taip nuoširdžiai įrodinėja. Aš tada buvau aukščiausias tarybos narys. Kaip jums nereikalinga Būtingė? Tai aišku, jo tikslas yra kitas. Jį mums reikalinga, bet jiems nereikalinga. Na ir štai, tiltai šitos, sakykime, elektros į Skandinavus ir į Lenkiją. Tai vėl yra strateginiai dalykai. Mes galim susidurti su tokiom ir vidui jėgom, kurios įvairiais būdais tą dalyką žlugdys. Tai ot, jums yra ekonominiai dalykai. Jurgis Jurgelis, prie pietų stalo padarom trumpą pertrauką. Po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Jurgis Jurgelis, žvalgybininkas ir politikas Lietuvos, nepriklausomybės akto signataras, valstybės saugumo departamento vadovas ir apžvalgininkas generolas mūsų laidoje. Mes pradėjome apie saugumo departamentą, nuo jūsų laikų kalbėti turbūt daugiau apie tai, kokios buvo funkcijos, kaip tada atrodė ir kas buvo svarbiausia. Ir tas saugumas, jisai kaip nors į tos funkcijos, vat, jeigu žiūrėti iš tų laikų, jis tiek praėjo jau daug metų, čia 20 keli metai praėjo, tai jisai funkcijos keitėsi kaip nors. Žinot, funkcijos kaip? Funkcijos keitėsi ir tame yra funkcijos keitėsi, gal jos kristalizavosi, konkretizavosi. Kada aš atėjau į saugumo departamentą, faktiškai nebuvo skirta jokių funkcijų. Nu, yra saugumo departamentas, kuris daro. Ieškokit patys, atrodo, dar, kaip čia dirbti. Ir man atrodo, ar netie korius buvo pavaduotojas. Mes turim susitvarkyti. Mes įkūrėm tada žvalgybos, kontražvalgybos skyrius. Na, jau reiškia yra žmonės. Ir renki žmonės, jau darai kryptį, žiūri įstatymus. Jau tai prasidėjo, visur skaitoma žvalgybo, kontražvalgybo, bet dar yra tokia ekonominių pagrindų apsauga. Dėl ekonominių pagrindų apsaugos buvo nemažai triukšmo, paskui tai buvo panaikinta. Aš taip suprantu saugumą. Yra tai, kas šiai dienai, šią mėnesį, šią metą yra aktualiausia valstybei, nu, krizių požiūrių. Ir jeigu tai yra aktualu, dėl ko galima ginčytis, kas mane nekartą ir ironizavo, kontrabanda buvo užpylusi Lietuvą. Furgonai važiuodavo spirito. Nafta, aš atsimenu, prezidentas Brazauskas mane pasikačia, sako, žiūrėkit, autotransportą aš augo 2 kartus per metus. Naftos pardavimas neišaugo visiškai. Įvažiuodavo visas ešelonas į Lietuvą. Per naktį dingsta, ne ešelono, ne dokumentų nieko. Tai jeigu pas mus tokio lygio kontrabanda, tai darosi pavojinga valstybei. Išlūkdo vietinį verslą, jinai žlugdo biudžetą, demoralizuoja tarnybas ir jinai tampa saugumo tarnybos objektu. Ir kas taip ešalonais vogia jau čia dabar? Gal žinom, ką nors mes apie tai vagys? Nu, čia ne vagys. Čia buvo kontrabanda. Jie atvažiuoja kontrabandinės ešalonas. Bet vis tik niekas ešalonais, kai jau kontrabanda važiuoja, tai turi aukštai siekti. Šiaip ne, jau. Tai, nu, matot, ir aukštai siekti ir pinigai turi būti dideli. Reikia jį užpirkti. Man teko su vienu tokiu bosu kalbėti labai aukštu. Jis man sako, dabar truputį sustos, aš jiem neduodu pinigų. Bet, nu, tai ir yra jau tampa saugumo, jeigu tie dalykai atslūksta. Jeigu arba atsiranda kita tarnyba, kuri perima tą, bet šiai dienai tą būtinai reikia daryti. Kaip atsirado STT? STT atsirado, ją Vagnorius kūrė. Policija nekėlė pasitikėjimo, ekonominė policija, aš nekalbu apie visą ekonominę, nekėlė muitinę, korupcija paplitusi, ką daryti? Vagnorius nutarė, steigiu naują tarnybą, atrenku naujus žmonės, galima išvarius, ir jį pradeda kovoti. Tai šiaip tai yra tai iš dalies, kaip pasakyti, nu taip stikiškai atsiradusi tarnyba, bet jį gyvena šiandien. Valstybei kūrėsi tarnybos
Nuo daugelio veiksnių ir funkcijos pasiskirsto. Jeigu šitą funkciją perima man, pavyzdžiui, STT arba ekonominių nusikaltimų tarnybos kokios, prašau, jūs kovokit su kontrabanda. Bet jeigu nėra šiuo metu tarnybo, kam dirbti? Reikia, gali dirbti tą ir saugumą. Jurgi, o kaip vat, ubagų valstybei, nu, tuo metu, sakykime, kai kūrėsi STT, dar, sakykime, saugumas, kaip suinteresuoti pareigūnus, kurie dirbs toje tarnyboje, jūs sakote, galimai švarus STT, kad jie ir išliktų švarus. Taip, pririnkti gali, kuriems, sakysi, vat, turėsite galiojimus, dirbti, viską. Bet kiekvienas žmogus švarus, jeigu, reiškia, šalis nelabai turtinga ir tavo valga nelabai didelė, visą laiką gali užmerkti, kuriuos sakys, ar ne? Ir kaip tai išsaugotis? Tokį dalyką pasakysiu. Iš principo, aš nekalbu apie paskirą ten atvejį, iš principo, saugumas buvo nekorumpuotas. Iš principo. Iš principo kokio principo? Iš esmės tada, sakykime. Saugumas buvo nekorumpuotas. Kodėl? Nekorumpuotas. Kitokie žmonės? Ne lietuviai, taip, kas buvo? Darėm, kontroliavom vieni kitus, buvo didelis, toksai, vyrai įkliūsti. Buvo kas įkliuvo. Aš nesakau, kad sakysite, o, ne vienas saugumėlis nepaėmė. Paėmė. Kaip kas nukentėjo, kaip kas įsisuko, buvo labai stambi byla. Mano įsitikinimu tikrai buvo įsipynęs asmuo. Prokuratūra pradėjo tyrimus, neįrodė. Bet tada aš pasikviečiu tą žmogų ir sakau, gerbiamasis, sakykime, Petrai. Sakau, kol aš tavim nepasitikėjau nieko, bet tavim nebepasitikė kolektyvas ir nebenori su tavim dirbti. Iš tavęs nuteka informacija. Sakau, kiek tau laiko reikia naujam darbui susirasti? Aš galvoju, kad jis buvo vasarą, aš galvoju, kad jis paprašys iki naujų metų. Sakai, 2 mėnesių. Tai įrodyti neišėjo, bet paprašėm išėti ir jis suprato, kad nu, mes žinom, tik mes negalim jo. Tai gal kad tarnyba kūrėsi iš naujų žmonių, gal kad iš karto ta buvo aiškiai tokia, žinot, labai lemia tas... Idėjiniai gali būti kokie nors, bet yra idėjiniai. Yra. Kurie ne ir viskas. Man atrodo, kad pavyzdžiui, kas atsitiko su mūsų muitinė, gal visą pasaulį atsitinka. Muitinė eidamas, na, sakykime, absoliučiai, nepasakysiu absoliučiai visoji muitinė, bet sakykime kažkur, tu ateini ir duodi kišį, tave priema į darbą už kišį. Tai tu tada už tą kišį jėmi kišį, tau reikia likviduoti šitą nuostolį. Tarsi įteisintas ėmimas. Tai saugume šito nebuvo. Saugume matyti, nebuvo tokių sąlygų, kaip muitinėje gerai gyventi. Sąlygos, gerbiamas, kada turi informaciją, sąlygos yra labai interesas. Gal kainavo informaciją tais laikais daug? Kada aš išėjau iš saugumo ir, na, išėjau, buvo paskirtas Laurinkus Mečys, išėjau iš Seimas, turėjo atleisti iš salės ir mane tamstos kolega vienas sutinka tarp ir iš karto sako, tu esi dabar labai turtingas žmogus, turtingiausias Vilniuje. Kodėl? O atliko. Sako, paslapčių doktorė. Nu, informacijos doktorė. Dabar tu nebedirbi, gali jas parduoti. Parduoti. Na, net, ir ką? Nu ir ką? Nu, nesuderėjom. Bet, žinot, dar yra ir toks dalykas. Jau dabar, kai praėjo tiek laiką, galiu paronizuoti. Neturėjomės labai daug paslapčių. Turėti daug paslapčių, reikia turėti įdirbį. Mes jas kaupėm. Bet tam, kad sukauptum, kad pradėtum, tarnyba turi įsibėgėti, turi įsismaginti, turi susikurti. Tada o dabar daug turi paslapčių saugumas? Aš manau, pakankamai. Aš manau. Matot, išauga viskas. Su laiku išauga, vadinamas, nu, informatorių, agentų ar patikimų žmonių šaltinių skaičius. Išauga techninės galimybės gauti informaciją. Atsiranda galimybė gauti informaciją iš kaimynių šalių. Nes mūsų, pavyzdžiui, nu, sakykime, tam tikros struktūros. Aš esu, nuvažiuoju kaiminę valstybę ir man papasakoja, kas dedasi pas mus. Yra buvo tokio toks atvejis įvardina. Nes, na, žinot. Gali saugumiečiai pastaryti nevaldomi, o kaip koks Edgaras Huveris, žiūrėjau, reiškia, vadas, kuris turi surinkęs apie viską, turėdavo ir galėdavo bet ką šantažuoti. Ne, normalioji valstybė tai negali. Aš nežinau, kaip Amerikoje tai pasidarė. Aš manau, kad... Jeigu eitumėm tą pusę, tai pasakyčiau, turėtų būti didesnė nacionalinė saugumo ir gynybos komiteto kontrolė parlamentinė. Šitoje srityje turėtų būti didesnė ir profesionalesnė, bet kodėl jos nėra? Aš manau, kad tam komitete, kaip ir visuose, pritrūksta profesionalumo. Pritrūksta profesionalumo ir gal kažkokio tai intereso. Kadrų politiką žiūrėti, funkcijas. Ateina vienas direktorius, panaikina ekonominį nusikaltimą, šitą ekonominių pagrindų apsaugos poskirį, arba kovos su terorizmu. Ateina kitas, įkuria.
A ką reiškia panaikinimas? Tai didžiuliai nuostoliai. Tai žmonės įsivaikščia, tai informacija pradėjo senti, tai nutrūko ryšiai tose srityse su kitomis, su partneriais užsienyje. Turėtų būti apibrėžta. Šitos funkcijos yra jum, nu, sakykime, iš principo nekintamos. Ir naujas direktorius atėjęs jų negali atsisakyti, arba turi būti kažkas apibrėžta, kas yra pastovų ir stabilų, ir tu turi nori ir nenori dirbti tą kryptimą. Užmiršau klausimą jau. Ai, tai mes, jūs ir atsakėte į tą klausimą. Iš tikrųjų, jūs paaiškinot, kaip neturėtų būti, kad vis dėlto informacija neatsidurtų vieno žmogaus rankose arba kai jis negalėtų šantažuoti, nes jis tiek suplaukia labai daug slaptos informacijos ir paskui, kaip sakoma, jie galima ir pardavinėti, jie galima ir daryti galbūt į tą, kad tiems patiems politikams, kas buvo tam tikrų metų kai kuriuose labai išsivyšiusiose valstybėse. Gerai, padarom pertrauką dabar, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Jurgis Jurgelis, žvalgybininkas ir politikas, nepriklausomybės akto signataras, valstybės saugumo departamento ilgametis vadovas, generolas ir apžvalgininkas. Jurgi, jūsų paskutinis, nežinau, turbūt paskutinis birželio trečią dieną pasirodęs per sąjūdžio metinės pasirodęs rašinys Delfi, iš tikrųjų apie tai, kaip imti ir neįkliūti, sukėlė tokį, na, kaip čia pasakyti, bangą diskusijų apie tai, ar čia jūs rimtai mokote politinės partijas, kaip imti kyšius ir neįkliūti, ar čia sarkazmas yra, bet iš tikrųjų patarimų yra labai daug, kurie galbūt, sakykime, vat, na, paskutinio įvykio liberalų sąjūdžio kontekste, iš tikrųjų rodo, kad daug dalykų buvo pražiūrėta, jeigu skaitytume jūsų straipsnį, taip imtume detaliai, tai iš tikrųjų atrodo, kad, na, kaip čia, kyšio ėmimo analfabetai susireikė buvo pagalbūt. Jo, mano tikslas, tai čia 100%, čia yra sarkazmas. Mm-hmm. Mano tikslas yra pasakyti tai, kas jau yra žinoma, bet pagarsinti, mano tikslas yra demaskuoti. Taip ir daroma. Ir kad visuomenė suprastų, nu, kas daroma, kad būtų atgrasoma. Tikslas atgrasyti, atparašiau. Ir dar parašysiu. Bet jeigu jie būtų laikęs jūsų rekomendacijų straipsnį, sakykime, na, nežinau, kurino kas nors būtų nepagavę. Ne, nu visi žino, jeigu tu vagi, tai tu turi pasisaugoti, tai tavęs turi niekas nematyti. Tai nelys, kur apšvies, tai kur patamsis, lys, kur pro apačią tvaros, o nelik per viršų tvaros. Nu, čia viskas, kas čia yra pasakyta, yra, nu, ant tiek aišku kiekvienam, sakykime. Tai yra aišku. Ir aš noriu pasakyti, pažiūrėjau, va čia, iš tikrųjų, ką aš sakau nedaryti, aš parodau, kaip tas daroma. Nu, kaip o kodėl dar? Neaišku tiems, kas daro vis dėlto, tai visiems aišku. Aišku... Bet suprantat, kaip žmonės išdrasėja turbūt. Aš čia ir rašau. Vieną kartą pasisekė, trečią kartą pasisekė, entąjį kartą pasisekė, nu galvoja, kad visada. O kodėl žmonės išdrasėja? Dėl pasisekimo? Ar, bet negi, nu, aš taip įsivaizduoju, kiekvieną kartą darant nusikaltimą, ar kiekvieną kartą lipant į svetimą namą, daržą, obolių skinti, vis tiek galvoja, kad kiekvienam darže kitas šuo gali būti. Bet dažnai lipa ir tą patį. Daržą. Nu, mindžikuoja ir mindžikuoja. Ir galvoja, jeigu tris kartus... Kad šuns nebuvo, tai šį kartą nebuvo šuns. Ir žinot, tos taisyklės kaip yra. Čia, nu, aš ją pripažįstu, garsi frazė Andriukaičio. Gal ir ne jo, bet jo pasakyta buvo. Ko negalima nupirkti už pinigus, arba papirkti, tą galima papirkti už labai didelius pinigus. Nu, čia jau pasaulio frazė tapusi. Bet aš noriu pasakyti, socialiniam gyvenime nėra taisyklių be išimčių. Vis tiek vieną kartą įkliūsi. Vis tiek atsiras, kurio tu nepapirksi. Nu, tai jūs tada, manote, kad aš... jam ant kišius visą gyvenimą neįmanoma nepapirksi? Aš žinau vieną atvejį. Žinot, mūsų trys ar keturi žmonės sėdėjo Seimo nacionalinio komitete. Kaip aš dar dirbau saugumio. Mano supratimu, galiu apsirinkti, sėdėjo generalinis prokuroras, vidaus reikalų ministras, nacionalinio komiteto pirmininkas ir aš. Bet galiu kažką apsirinkti. Ir aš pasakiau tokią frazę. Sakau, žinot, yra vienas teisininkas, žinomas, kuris ima kyšius. Ir tai, kad jis ima, žina, nu, aš pasakiau, du yra tokie teisininkai. Žina labai, bet jų nepagauna. Ir iš sėdinčių žmonių iš karto įvardino tuos abu. Mhm. Ir kiti žino, ar ne? Ir kiti žino. Visi žino. Bet vienas iš jų buvo didžiulis profesionalas. Kišio ėmimo. Imdavo atsargį. Jis niekada neėmė kažkur namuose, niekada neėmė kabinti. Jis prisilaikė ir jis sėkmingai išėjo į pensiją.
ir sėkmingai išėjo. Nors visi viską žino. Nu, kaip ten viską, bet tai visko kaip, nežinosiu, tai bet kaip, suprantamas objektas. O kaip tada sužino, jeigu toks profesionalas ima, kad nieks nematytų? Kas pasako žinot, apie tai? Taigi du duoda, žinot, vienas duoda, kitas ima. Žinot, kas neslėpia? Kas nelabai slepia, dudantieji. Dudantieji, jį mačiuosi, žiūri truputį su panika. Kitiems papasako, kad duok ir tu. Ne, arba jis pasigiria. Dieve, kiek aš jam sukišau. Taip. Ir man vat visai arba nesen... Arba ką man kitas klausia, ką man daryt, sako, eik pas jį, jisai duok jam kišis. Kiek aš jam sukišau. Arba su pasididžiavimu. Tu supranti, jis man padarys už pinigus. Imantis tyli, dudantieji nelaiko didelę paslaptimą. Ir tai yra vienas iš dalykų. Ir susitart neįmanoma, kad tu palaikyt lėžų už dantų, bet tai kaip tada tavo verslas klestės kyšių ėmimo, ar ne? Žodžiu, ta informa yra, žinot, dodantysis būna išprovokuotas. Nu, ne visada jis rodo iniciatyvas. Jam reikia, sakykime, jis priverstas duoti, nes jis negali kitaip sutvarkyti, kad ir teisėtų dalykų. Jis vilkinamas. Aš atsimenu, atsidarinėjo vieną firmą, atsidarinėjo, nors aš tą esu viešai sakęs, savo didžiulę parduotuvę. Ir aš sutikau su tos firmos vadovu. Užsienietis. Jis man sako, važiuodamas į Lietuvą, galvojau niekam neduoti. Su lietuviškėjau. Sako, pastatau parduotuvę, prieš kalėdas reikia atiduoti. Nu, priduoti, kadangi verslas. Nu, pinigai prieš kalėdinį sezonas ateina. Ir man. Ir čia kliūti daro, ir čia, ir čia. Ir aš galvoju, jeigu aš nesusimokėsiu, aš nepasakau. Sako, ir aš visiems. Daviau. Bet jisai supranta, kad kliūti daro jam dėl kyšio, nes... Ne, jis supranta. Ir jis buvo priverstas susimokėti. Ir jis ir netgi sumos nebuvo baisiai didelės. Tai žmogus kartais yra įspraustas, jeigu tu nori įsilaikyti versle, nelaimėsi viešųjų pirkimų, jeigu tu neduosi. Jeigu yra sistema, visi duoda, tu neduosi, tu nelaimėsi. Ir čia iškyla valstybės. Atskiras žmogus, neduodamas tokioj situacijai, bus pasmerktas bankrotui. Valstybė turi ardyti sistemas. Kada valstybė ardo sistemas, tada jau pareikalaukiam iš žmogaus. Bet jeigu mes nesardom kaip valstybės sistemos įsigalėjusios, tada pareikalauti iš atskiro žmogaus yra sudėtinga. Bet gal tai mistika yra plačioji mastupa, reiškia tokia paplitusi, kad visur ir visada reikia norint laimėti. Nu, važiuoju, visi sako, visiems daktarams reikia duoti vokelį, reiškia. Nu, tikrai ne. Matot, suprantat, ne visur vadinasi, reiškia. Tai, keičiasi laikai. Jeigu aš tikrai 92-3 metai, kas dėjosi muitinį, kas dėjosi pasienį, nu, kaip sako, nedaug dėvė, tai reikalai pasikeitė iš esmės. Reikalai pasikeitė, tai galima pakeisti. Keičiasi reikalai. Ir tai, kad sakyti, kad visi jama, tai nejama visi. Ir aš jokių būdų. O kaip keičiasi kyšio davimo kultūra dabar? Jau nebe kiekvienas gali būti atskiras jėmėjas. Dabar jis sustrateguoja kažkaip kyšio. Pat jūs irgi rašo šitam straipsnį savo apie tai, kad kaip čia partijos pirmininkas dabar galėjo paimti, o ne kažkokį pasiuntinį. Žinot, čia prasidavot nuo to. Čia nuo mūsų požiūrė į valstybę. Aš toliau vedu. Partija laiko save reikšmingą, jai reikia laimėti rinkimus, nes iš tiesų gera partija, iš tiesų nori gero šaliai. Bet tu be pinigų nelaimėsi. Be reklamos, be televizijos, viską reikia susimokėti. Vyrai, reikia pinigų. Ir kas... Mes geri. Mes geri. Ir tai iš tikrųjų geri. Jie iš tikrųjų taip apie save. Va, žiūrėkit, tie blogiečiai. Tai jama. Tai, jeigu mes neimsim pralošim. Mums reikia paramos. Kas gali mus paremti? Mums reikia, na, televiziją susakyti. Kainuoja laikas. Laikrašio, kiek kainuoja puslapis. Internetas, kiek kainuoja. Visur reikia. Ir, na, va, tokia susiformuoja įmimo ne kyšių, bet vadinamų, ką aš ir laikau, paramų. Paramų tokia. Ir buvo, aš pamenu, žinai, buvo veidė toks straipsnelis. Buvo, pagal mane, Uspaskichas, Kubilius ir tuoj atsiminsiu, kas trečias buvo Artūras Paulauskas. Ir man atrodo, Paulauskas pasakė, sako, rinkimam išleidžiama 2-3 kartus daugiau, iš tiesų tai ne 2-3, dar žinai daugiau, kartų daugiau, negu viešai deklaruojam. Kubilius pasakė, tai sustokim. Uspaskichas nepritarė sustojimui. Žiūrėkite, tai yra visuotinai žinomas dalykas, kad disponuojama desnėm lėšom. Tai yra valstybės uždavinys. Daryti užkardas, užtvaras tom
tom lėšom. Kaip tai daryti, tai aš vienareikšmiškai neatsakysiu. Bet, nu, kas nors bandė bandyti suprasti, kaip reikia daryti, kad taip neatsitiktų. Ne, aš manau, tai yra. Ar žinot, tai neįmanoma? Ar dabar, vis dėlto, Jurgi, va tie įvykiai su liberalais, sakote, keičiasi kultūra, muitiniai, kitur. Reiškia, iš tikrųjų, kaip tai turėtų keistis ir nuo ko tai priklauso? Man atrodo, kad daug priklauso nuo mūsų politinio elito. Visgi politinis mūsų elitas, aš nedrįsiu su absoliutinį. Pavyzdžiui, Gabrielius Landsbergis sako, aš neėmu. Ir aš tikiu, kad jis neėmu. Bet aš tada kitą klausimą kelčiau. Gerbiamais, ar gali užtikrinti, kad tavo partija neėmu? Niekas čia neužtikrins. Va čia ir klaustukas. Kalbu su amerikiečiu, su anglu, dirbusiu ambasadą, mes gerai bendradarbiavom. Aš klausiu jo patarimo. Kaip daryti, kad mūsų ministrai, viceministrai, kokią tarnybą pas jūs seka, juos gaudo? Sako, negaudo. Sako, jeigu mūsų ministras įklius su kyšiu, tai tai partijai bus didžiulis smūgis. Jie patys save kontroliuoja. Tai va, partija turi savo kontrolę. Jie bijo. Jie bijo. O tai, kad Gabrielius neėmė tai šaunu, ir aš to tikiu, bet aš linkėčiau jam, kad neimtų jo Seimo nariai, kad neimtų jo merai, administracijų vadai. Tai mes nekreipiam dėmesį ir partijos nekreipia dėmesį, ieškodamas paramos, buvo priešingai. Visgi tai pradėkim savo kontrolę, kad neimtų ir kad neįkliūtumėm. Ir aš buvau tokį parašęs straipsnį ir dabar tą pačią mintį sakau. Jeigu visuomenė patikėtų, kad partija A neėma kyšį, jinai laimės rinkimus. Visuomeniai... Liberalai ant to ir bandė kurti savo rinkimų kampaniją. Vis dar aš linkęs tikėti, kad liberalai nebloga partija ir kad čia tik tai atskirų žmonių problema. Nu, žinot, man sunku. Pavyzdžiui, aš ten pažįstu, kai ką liberalą, mes labai maloniai pasikalbam. Nu, kažkaip man aš neprijėm, aš nedrįčiau pasakyti. Kad jūs, aš geriau pasakysiu. Nu, iš ko jūs atskiriat, kad žmogus gali būti kyšininkas? Ne, man nematot, kada jeigu su žmogu bedrauni 10, 15 ar 20 metų ir įvairiose situacijose, tai tada aš kalbu jau apie tokius atvejus, kur, nu, man teko Seime, sakykime, dirbti kartu daug metų bendrauti. Tai būčiau linkęs to, bet iš kitos pusės man yra truputį, žinot, liberalų, kaip krito reitingai. O dieve mano, darbo partija ištisai klampoja per pinigus. Ištisai klimpusi. Nu, jos, aš pamenu, kada buvo tokie, ar pirmie, ar antrieji rinkimai, kad darbo partija susikūrė, tam, kad papulti į sąrašą, jie turėjo pirmas dešimtukas kainavo tiek, antras tiek, trečias tiek. Buvo tak susivestos. Reiškia, jau verslas toksai. Politikas, tai jis jau nusipirkęs brangę vietą, jis turi ją atsimti, jis jau užprogramuotas imti. O paskui buhalterija. O paskui dabar vėl. O paskui pirkimas šitų balsų, nu visa, tai yra vis tiek, tai yra partija, kur yra ženkliai daugiau kažkur piniginga, aš tai sakau, tai mano supratimu galiu apsirikti, tai yra partija kilusi iš pinigų, per pinigus ir dėl pinigų. Gerai, trumpai. Bet jie ir savo reitingus laiko, tai visuomenė nežiūri itin neigiamai į tuos dalykus. Nu, mes įpratėm gerbti turtus ir turtingus autoritetus. Turbūt taip yra, nebūtinai tik tai sąžiningus ir garbingus. Turtai reiškia, matyti nemažą reikšmę, tik tai neatskiria, kur politikoje turtai ir kur kitose srityse. Tai čia, ne, taip, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos toliau kalbėsim. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Jurgis Jurgelis, žvalgybininkas ir politikas, aukščiausios tarybos akto nepriklausomybės signataras, saugumo departamento vadovas, generolas mūsų laidoje. Vis dėlto kalbant apie, na, iš tikrųjų daug dalykų čia mes, kuriuos reikėtų aptarti ir pasišnekėti apie tą, kaip imti, kaip duoti. Jūs dabar, kiek aš suprantu, rašote antrą seriją apie tai, kaip duoti ir neįkliūti irgi patarimų rinkinį visiems. Bet kalbai, na, man įdomu, kaip vis dėlto prie politikų prisitrina, sakykime, kokios nors struktūros, kurios įsūdo kyšį. Čia, ar čia daugiau patys politikai eina ir provokuoja, ar, pavyzdžiui, įmonė, kuriai reikia, nu, kaip nors kokį laimėti. Kaip vis dėlto prieiti? Nu, va dabar aš norėčiau premjerui duoti kyšį. Kaip man prie jo prieiti? Nu, gal prie jo ir neprieisit. Reikia žinoti, kam.
Per ką? Vis tiek kažką. Kodėl turi manim patikėti, ne, viena, kad aš... Žinot, aš ką norėčiau pasakyti. Žodis politika nėra vienareikšmiškas. Aš nenorėčiau, o politika jam. Toli gražu ne visi jam. Bet ir nereikia visiems. Jeigu jums kas dešimtas, kas dvidešimtas. Pavyzdį duosiu. Neėmimo, bet ką reiškia... Buvo balsuojama Seime už kainų įvedimą, minimalių kainų įvedimo, pieno pardavimo. Kada superka, kad mokėt. Seimas nubalsavo už vieningai, kad reikia įvesti kainas minimales, kad verslininkai superkantis pieną privalo sumokėti ten tiek ir tiek centų už litrą. Taip priėmė, nes verslininkai nemokės pinigų, kas čia bus. Jie visai nustekens ūkininkus. Už kelių dienų buvo priimtas priešingas. Kad reikia likviduoti. Ką tai rodo? Tai rodo, kad mūsų politikoje dažnai užtenka vieno vedlio ar dviejų, kuris pateiks užtikrintai kokį nors argumentą ir niekas kitų argumentų nesvarstys. Reikia vieno vedlio arba kelių vedlių, kurie gali pakreipti įvykiai į vieną ar kitą pusę. Kiti nežino, kiti nežino. Žiūrėjai, frakcijos vadovo, kaip balsuoti. Tai va, tai frakcijos vadovas kaip kelia. Todėl toli gražu nereikia ten papirkinėti daug ar visų. O bendrai dažnai balsavimai skirstosi. Nėra taip, kad visi vieningai. Vieni už to, kiti už tą. Tai jeigu nori pertraukti į tą pusę, tai gal reikia labai ir nedaug pertraukti. Tai aš tikrai nenoriu sakyti, visi politikai. Ne, bet kada politikoje atsiranda dalis kaip specialioji tarnyboje. Jeigu atsiranda iš 10, 20, nežinau, 1, 2, 3, per kurios nuteka informacija, tai žlugdo visą tarnybą. Taip ir Seime, jeigu atsiranda tokių, tai žlugdo tarnybą. Tai, mano supratimu, žmonės, na, kaip kas yra, eina tam, kad užsidirbti, kad pasidaryti pinigų. Ir čia galėčiau pateikti įvairių tokių būdų, kai tai buvo, sakykim, daroma. Kitas eina rimtai atitarnauti Lietuvai. Tas mūsų tikslas būtų toks, jeigu kalbant apie Lietuvą. Kaip padaryti, kad atrinkti tos kadrus sąžininkus? Ir tada akis krypsta į partijas. O ką partijas deleguoja? Kokius? Ir vėl mes prieinam prie partijų vaidmens ir jų, kaip sakant, ko jos nori. Nedaug laiko liko iki pabaigos, tada vis dėlto toks klausimas, tas kultūros pasikeitimas, jisai, na, kažkaip kartais atrodo, kad jeigu, kas yra labai svarbu žmogui, vis dėlto Lietuvoje gyvenimas gerėja ir tikrai čia visko mes ir turim, ir supermarketų, ir automobiliai gražus, ir išgyvent galima, nėra taip jau visai, kaip čia visi sako, blogai. Tai iš tikrųjų kartais pastovus, kad ir skurdesnis truputėlį gyvenimas, jis yra galbūt geriau negu kad kažkokį paėmiau kišį ir paskui visą gyvenimą galvoju, ateis STT už durų su kaukėmis, ištrauks mane su antrankiais ar ne, už kokį nors mažą menką kišelį. Tai tarsi tas turėtų, vat, STT operacijos visose, tai kas vyksta, turėtų pradėti ir politikai mąstyti, ai, neverta dėl to aukoti, sugadinti savo gyvenimą. Bet kai tu matai, kad vis dėlto, na, kas atsitinka, pagavo, dabar sugadino karjerą kažkam politinę, vieniems sugadino, kitiem gal nelabai. Bet tokių, kad labai konkrečiai bausmė, ten kokia nors būtų kalėjimas, dar kažkas kiek pas mus, vienas žmogus tik tai turbūt iškišėsi dėl. Bet pagal mane tai bausmė yra antroje eilėje. Politikoj, žinomam žmogui, būt sulaikytam, apkaltintam, ir jeigu ta kaltė įrodyta, tai yra didžiulis smūgis. Jeigu būtų sugaunama kas antras, tai tikrai ir tiesiog... visai nebausmės. Jūs nelaikytumėt, kad sodinimas būtinai turėtų būti? Ne, tikrai ne. Tikrai, ir tai čia būtų Azija. Bet jeigu gerą paėmė į sumą. Atitinkamai kažkiek, bet visai ne, esmė ne tame. Ir, žinot, mes taip kalbam visi. Aš noriu pasakyti, į Lietuvą tarptų, nu nėra toli gražu korumpačiausi šalis. Nu nėra taip blogai. Toli mes. Ir ką pasakyti dėl to STT? Tai yra sveikintinas dalykas, nors man daug kur nemažai nepatinka, kaip STT dirba. Bet tai yra atgrasimas. Tai yra atgrasimas. Ir kada, atsiprašau, kad aš pasakyti, kad aš rašau, man norisi tą parodyti. Tai yra žinoma. Tai tarsi tam, kad nepamokyti, o atgrasyti. Vat demaskuoti. Tai jausti pastoja, kad vis dėlto dabar jau... Kad tai yra žinoma. Ar atsiranda jūsų akimis valstybėje toks jausmas, kad, nejauku imti vis dėlto, kad mus jaučia, stebi, mato... Aš manau taip. Matot, čia yra du dalykai. Yra ir baimės dalykas, bet vis tiek yra ir tos, kaip pasakyti, tokios etikos, moralės dalykas.
Yra žmonių, kurie ir aš žinau konkrečiu atveju, kada buvo frakcija papirkta, kad nubalsuotų vienai, bet atsirado, kas nebalsavo. Ir tada frakcija negavo pinigų. Nu, protestas. Yra tokiu atveju. 250 tūkstančių eurų, sakykim, kad ir kyšis, nesvarbu čia jau kas dabar. Daug ar ne jūsų akimi žiūrint? Nu, mano supratimu, Lietuvos masteliais ir Lietuvos taip pragyvenimo lygio, ir jeigu kalbėti apie rinkiminę kompaniją, nu, tai pakankama. Kad mano supratimu, nu, pats gali pasakyti, kiek kainuoja radio laidos, televizijos raidos, reklamos, va tie dalykai, kiek reikia pinigų prasukti rinkimam. Labai gerai pamenu, kada man vienas rinkimų kompanijos dalyvis aiškino man, kiek reikia pinigų, kad iš gatvės žmogus būtų išrinktas į Seimą. Aš pasiklausiau, kiek man reiktų, kad mane išrinktų. Jis įvardino žymiai mažiau, nes sako, tu esi žinomas iš tavęs, iš nežinomo nereikia daryti žinomo. Tai pinigai va, per rinkimus daug padaro, labai daug padaro. Nors daug dėvė, kad jie darytų ne viską. Ačiū Jums, Jurgis Jurgelis, žvalgybininkas ir politikas, sako, nepriklausomybės akto signataras, daug ilgametis valstybės saugumo departamento vadovas, generolas buvo pas mus laidoje. Ačiū, kad atvykote šią popietę ir sėkmės stebint gyvenimą ir rašant apie mūsų gyvenimo peripetijas. Ačiū. Jūs klausotės žinių radio.